Taigi, labas vakaras, mėlėjai, knygų mylėtojai, svajotojai ir tie, kurie ieško atsakymų ten, kur baigėsi begalybė ir prasideda pradžia. Ir šiandien mes turim tikrai labai retą progą vienoje scenoje matyti 5 moteris, kurios savo žodžiais drąsiai perbraižo, drįsčiau teikti, net ir lietuvių literatūros žemėlapį. Nors jų istorijos yra gan skirtingos, visas jas jungia viena magiška gija. Jos nebijo nepatogių temų ir drąsiai neria į žmogaus sielos tamsą, kad ten surastų šviesą. Na ir visos jos, Ema, Erika, Lavisa, Jolanta ir Lilija, kūrybą naudoja kaip įrankį nugyventi ne vieną gyvenimą, o išgyventi tai, apie ką kalbėti būna per sunku ir pažadinti skaitytojo vidinę galią. Visi mes čia esam skaitytojai ir tai, manau, kiekvienam skaitytojui yra labai svarbu, kada skaitoma knyga jį pažadina. Na ir nors ir jungia viena magiška gija šias autorės, tačiau jų kūrybiniai keliai, manau, yra labai skirtingi brangakmeniai. Ema mus veda socialinių skaudulių takais, primindama, kad tamsa gali būti įtaigi ir apvalanti. Erika įneša didmiesčio pulsą, detektyvinė įtampa ir primena, kad net planuotojo širdyje slypi noras tirti baugias paslaptis. Lavisa apgaubia mus magiškais kerais ir raganystės filosofija, kurią labai iš tikrųjų mėgsta moteris, mokydama, kad meilė ir savigarbai yra didžiausi mūsų burtai. Jolanta sujungia griežtą skaičių pasaulį su fantastiniais demonais, įrodydama, kad net po sunkiausių nuopolių vidinė šviesa padeda sukurti kvapą, gniaužiančius pasaulius. Na, o Lilija žvelgia į ateitį, labai šiuolaikiškai, manau, kurioje žmogaus širdis susiduria su dirbtiniu intelektu ir daro tai su giliu bei žiemos speigo magija, su gilia žiemos speigo magija, kas tikrai Lilijai yra būdinga. Na ir šį vakarą mes kalbėsime apie tai, kaip gimsta knygos, kodėl mums reikia pasakų suaugusiems ir kur slepiasi ta riba, kurioje rašytoja tampa savo pačios heroję. Taigi pasiruoškime kelioniai per jausmus, magiją ir drąsą būti savimi. Na ir aš tiesiog pasakysiu, kad pasirinkau dabar rašytojas kalbinti atsitiktinė tvarka, visiškai nėra kažkas, kuri man labiau patinka, ar pagal abėcėlę, ar dar kaip nors, taigi kalbinsiu tikrai atsitiktinė tvarka, taip kaip, na taip tiesiog, paėmiau ir pradedu nuo Emos Rothwell. Taigi susipažinkime su autorė, kurios vardas skamba kaip slapto agento kodas. Už 9 raidžių jis slepia savo brangiausius žmonės, o savo knygose nepatogią tiesą. Taigi, kurios kiti bijo net pašnibždomis ištarti. Jis sako, kad rašyti pradėjo vėlai, bet mes įtarėme, kad jį tiesiog per ilgai kolekcionavo spalvingas asmenybės, kol šios nebetilpo į vieną kambarį ir teko jas perkelti į knygas. Taip tiesiog manom. Na ir dabar jūsų slapyvardis, tikrai, kaip kodas agento, slepia brangių žmonių inicialus. Ar jaučiate, kad ši komanda už raidžių suteikė jums daugiau drąsos, rašant apie tamsiasias gyvenimo pusės? Labas vakaras visiems. Labai ačiū, kad susirinkote. Ir atsakant į klausimą, dėl drąsos, tai aš nežinau, veikia tas mikrofonas turbūt, ar ne? Viens. Dėl drąsos, šitie žmonės, čia šiaip yra, nežinau, ar žinot ar nežinot, pirmos raidės Ema, tai yra mano mama, tėtis ir bobutė. Taip vadinom bobutė, ne močiutė, ne senelė bobutė, o toliau yra mano sūnus, aš, vyras, brolis, sesė ir kitas brolis.
Tai jeigu iš tų žmonių, kurie būtų žinoję, kad aš rašau, tai kai kurie būtų atkalbinėję turbūt, daugumas iš jų net nežinojo, kad aš pradėjau rašyti. Ir dėl pačios drąsos ar suteikia drąsos, tai jie turbūt mane kaip tik paslopintų. O dėl palaikymo, dėl to tokio palaikymo tvirtumo, dėl to, kad aš jaučiuosi saugiau ir žinau, kad iš jų bet kokiu atveju gaučiau palaikymą, tai taip, šitas dalykas yra. Na, minėjote, kad rašymas leidžia nugyventi ne vieną gyvenimą. Ar yra koks nors herojus iš jūsų knygos, kurio gyvenimą buvo sunkiausia jums prisijaukinti? Paprastai sakau, kad myliu visus savo herojus, ir gerus, ir blogus, visi man jie yra savi, nes aš kad ir parašau apie juos visiškai nedaug, aš vis tiekgi, ašgi rašau ir aš žinau juos nuo gimimo, žinau, dėl ko jie tapo pikti, ar dėl ko jie tapo labai geri, bet vis dėlto yra viena veikėja, dabar galvoju, aš kaip rašau, aš iš tikrųjų darau, arba aš žinau toj temoj daug ir aš galiu apie ją kalbėti drąsiai, arba aš labai domiuosi tą temą, darau tyrimą, bendrauju su tai žmonėm ir taip sužinau. Vat kaip, tarkim, Edmundas Malukas sakė, iš kur jūs žinot, sako, nusipirkau dėžę vyno, nuvažiavau į šiukšlyną ir pasišnekėjau su tai žmonėm. Tai aš negaliu taip padaryti, nes esu moteris, bet aš su jais pabendrauju. Tai, tarkim, jeigu pirmoji knygoje, kur baigėsi sapnai, šitoj yra vienas personažas, apie kurį turėjau domėtis, tai moteris dirbanti porno studijoje, bet jinai nėra aktorė, nes aš padariau taip, kad būtų adaptuota kaip ir mūsų rinkai. Tai antroje knygoje, Vedama tamsos, ten pati paskutinė, viena pagrindinė veikėja yra vagis. Ir kaip ir su vyru dažnai šnekam, vat ko labai nemėgstu, tai vagių. Jau čia tai yra. Bet aš nusprendžiau įsiaiškinti, pasidomėti, susipažinti su tuo viskuo, nes nepaslaptis, kad lietuvaičiai važinėja į Skandinavijos šalis, galima padaryti užsakymą, aš noriu tokio ir tokio treningo, tokio laikroduko, tokių kvepalų, dar kažko, ir kaip tas viskas vyksta. Tai teko man pasidomėti nemažai, vienam skyriui yra taip maždaug aprašyta. Knyga nėra apie vagystės, knyga yra apie moterį praradusią regėjimą, apie vyrą su potrauminiu stresu. Ir tai nėra, bet vat jos profesija, tai įsivaizduokit, mano profesija vagis ir aš prarandu regėjimą. Ką daryt, kaip gyventi toliau? Tai vat šitą veikėją man iš tikrųjų reikėjo prisijaukinti dėl to, kad aš pati labai esu prieš tokius dalykus. Taigi tiek pirmoji, tiek antroji jūsų knygos liečia socialinės problemas. Kodėl būtent pasirinkote kalbėti apie tai? Kas visuomeniai dažnai yra nepatogu ar norima ignoruoti? Visgi šitos temos yra amžinos. Visą laiką pasaulyje buvo, yra ir manau, kad bus žmonių, kurie yra neįgalūs, elgetų. Visą laiką buvo ir bus žmonių, vat tos temos, kurios yra arba nesprendžiamos, arba neišsprendžiamos. Ir man būtent šitos temos yra įdomios, o pradėjau rašyti aš, matyt, kažkas surezonavo mano viduje, kažkoks įvykis gal įvyko ar panašiai, nes aš grįžau ir vat būtent yra tam tikros problemos, kur tu gali užlipti ant aukščiausio bokšto, tu gali rėkti ir tavęs, nufilmuos, gal įkels į YouTube ar nežinau, ar geriausiu atveju iškvies kažką, kad tave nukeltų ir panašiai, bet jos nesisprendžia, mes nesistengiam. Ir tarkim pirmoji knygoje, kaip pirmoji, antroji knygoje, dabar gal labiau apie antrą tą mano knygą šnekam, tai yra neregių problema. Mes neregių turim 4000, o silpnaregių 15 000 per Lietuvą. Ir jie kažkaip prisiderina.
kažkaip gyvena ir jie gyvena puikiai ir turi puikų humoro jausmą ir jie moka ir pasigaminti valgyti ir jie moka pasidaryti viską ir vat mano vienas pažįstamas neregys, jis iš vis pasistatė pavėsinę kieme ir idealiai nieko ten neprisikabins ir atrodo žmogus turintis šitą negalią. Tai aš pradėjus bendrauti, tik tada atkreipiau dėmesį į pakelius parduotuvėse, sakau, o tai kaip jūs uostot jūs tuos, kaip jūs suprantat, kur obuolys, taigi turi pačiupinėti, nes kitaip nebus. Ir kol su tuo nesusiduri, tu apie tai net nepagalvoji, bet būna netikėtų atvejų, kai būna netikėtų ligų, būna daug labai yra problemų su žmonėm, kurie yra vyresnio amžiaus ir jie yra vieniši. Ir mes, kol jauni ir stiprus, mes apie tai negalvojam. O atėjus tam laikui, jau kaip ir tu nereikalingas, jau tu nustumtas skaitaisi ir viskas, ir visuomenė. Bet mes visi norim sulaukti tos orios senatvės, to oraus gyvenimo, bet apie tai nekalbam. O kodėl? Tai vat aš tas temas nusprendžiau šiek tiek pagveldenti daugiau, pasidomėti ir perduoti per knygą. Na ir ar tie nepatogūs žmonės paleidžia jūs, ar lieka kartu dar ilgam? Tie žmonės, kurie veikėjai turite omeny, ar ne? Aš vienam renginį buvau sulaukus klausimo, ar man jie nesisapnuoja. Niekada nei vienas iš jų neatėjo į sapną. Nei vienas niekada. Ir tuo momentu, kai tu rašai, tai tie veikėjai... Jie kartu, jie gyvena, tu kuri, kartais būna taip stovi, atrodo nieko neveiki, stovi prie lango, žiūri pro lango, iš tikrųjų tu kažkur ten bėgi maratoną, tu kažkur ten krenti po traukiniu, tu kažką vis tiek tos mintis sukasi, tu kuri, nors kitam iš šalies atrodo, kad tinginiauja, nieko neveikia. Ir tie veikėjai, kol tu rašai tą knygą, tai su tais veikėjais gyveni, o paskui tu jau eini prie kitos temos, tie veikėjai nutolsta. Ne, jie man netrukdo, nors mano knygose kai kurie veikėjai vis atsiranda. Jeigu kas skaitė vieną knygą, tai kitoj knygoje gali sutikti kažkurį veikėją iš praeitos knygos ir busimam rankrašte irgi bus. Tai vis dėlto, kaip manote, ar literatūra turi galę pakeisti visuomenės požiūrį į atstumtuosius? Ir ar ji tik fiksuoja esamą realybę? Čia toks gilus klausimas ir iš vis, jeigu žiūrint taip globaliau, plačiau, aš manau, kad tai, kas dabar vyksta, tai yra, kaip mes esam pasekmė to, kas kažkada buvo. Dėl to, kad taip, kaip dabar kinta pasaulis, kaip mes keičiam, tai yra... Nuo to, kaip mes dabar gyvenam, ką mes dabar darom, už 10, 20, 50 metų gali įvykti kažkokie pokyčiai. Bet vienos kažkokios knygos, kuri taip staiga imtų ir pakeistų kažką, aš manau, kad nėra. Aš labiau fiksuoju, man patinka, teko bendrauti su vienu žmogum, jisai studijuoja šumerų kalbą. Ir jo frazė buvo tokia, tai yra Jonas Stankevičius, jo frazė buvo, kad sako, kas neužrašyta, to nebuvo. Nes to tiesiog neišlieka, kaip žmogus studijuojantis senąją kalbą taip pasakė. Ir aš paskui galvoju, išties, dabar irgi, tarkim, kur baigėsi Sapnai knygoje, yra tam tikros vietovės aprašytos, kurios jau pakitę. Aš ten rašau apie 19 metus ir ten, kur buvo brūzgynai, dabar jau blizga nauji biurai. Ir šitas dalykas kinta ir kas kažkada buvo realybė, dabar tampa tarsi iliuzija. Ir šitoj vietoje aš manau, kad aš su savo knygom vargiai arba keisiu pasaulį, bet užfiksuodama istoriją,
galbūt ateityje kažkas po truputėlį, ne mano vienos dėka, bet daugelio žmonių, gal kažkas ir keisis. Nes aš dabar pilnai tikiu, kad nuėję į parduotuvę, kai kurie atkreipsit, bent jau kas pačiupinėjo skirtukus, tikrai atkreipsit dėmesį, ar yra ant tų makaronų pokelių brailio raštas, ar jo nėra. Ar yra į polikliniką įeinant brailio raštas ar ne. Ar ten šviesoforo, kur apačioje mygtukai turi būti neregiam padaryti specialūs mygtukai, ar yra, ar jie su kramtoma guma užklijuoti. Jau tikrinau. Tai tiesiog palaipsniui žmogus yra edukuojamas, šviečiamas ir jisai supranta, o ateityje gal kas nors ir keisis. Na, tikėkime, tai iš tikrųjų tam ir yra literatūra, rašymas, skaitimas, kad mes ir kažkiek ir pakeistume tą pasaulį, ar ne, į gerą pusę. Norim, kad būtų stengiamės, kad būtų mums geriau ir geriau, ar ne taip. Tai ačiū. O dabar Erika Amber, moteris, kuri gali subalansuoti jūsų mitybą, o vakare suvaryti šiurpus per stuburą. Erika yra tikras paradoksas. Ji bijo tamsos, bet dievina siaubo filmus. Taip, jos pirmasis pasimatymas vyko būtent ten. Ir jei pamatysite ją mieste su ausinėmis, greičiausiai ji nesiklauso pop muzikos, o atsipalaiduoja prie kriminalinės dokumentikos. Tikra gintarinė energija su detektyviniu prieskoniu. Taigi, sportiškoji siaubo filmo fanė. Jūsų slapyvardis Amber. Gintaras, taip, atsirado atsitiktinai, bet tapo simbolišku. Na ir gintaras susidaro ilgai ir saugo savyje praeities fragmentus. Ar jūsų knygos taip pat yra tarsi tie gintaro gabalėliai, kuriuose įkalinate savo svarbės patirtis? Sveiki visi, ačiū, kad atvykot. Ir taip, iš tikrųjų, visiškai teisingai, nes kaip ir kiekvienas gintaras yra unikalus, ar ne? Skirtingos briaunos, vienas šiurkštesnis, kitas turi tobulai nugludęs, ar ne? Ar kažką turi kalinės viduje, tai kažkokį mašalėlį, tai kažkokį šapelį ar lapelį, arba jisai drumstesnis, arba skaidresnis, kaip ir kiekviena istorija, ne tik mano, bet ir mano kolegių čia esančių. Tai kaip ir kiekvienas žmogus, mes esam skirtingas, nešam savo sunkumus, savo džiaugsmus ir patirtis, tai kaip ir tas gintaro akmenėlis saugo lygiai taip pat tą savo istoriją, savo nueitą kelią. Na, sakote, kad rašymas leidžia paleisti tai, apie ką kalbėti yra per sunku. Na ir naujausia jūsų knyga Vilko dukra padėjo jums asmeniškai kažką paleisti, o gal kaip tik privertė sugrįžti prie senų žaizdų? Kaip yra su Vilko dukra? Vilko dukrą aš rašiau 3 metus. Tai į ją sudėta labai daug ir tai buvo paleidimas. Paleidimas jausmų, momentų, kas buvo patirta per laiką. Ir nebuvo lengva paleisti, nes atrodo, išlieti žodžius ant popieriaus, kai tu rašai tik tai savo įdedi stalčių ar ten dienoraštį ir tu užrakini, yra viena. Bet kai tu turi paleisti tuos jausmus ir savo vidinius skaudulius ir tu tai atiduosi tą dalelę savęs, dalelę savo patirties kažkokios daugiau mažiau ar ne, pyktį, skausmą, praradimą skaitytojui, kuris narplios žodį po žodžio, raidę po raidę ir reaguos skirtingai pagal savo patirtis, čia yra dar sunkiau. Bet turbūt tas ir užtruko 3 metus, kad visą tą sudėti ir tą knygą padaryti tokia, kokia jinai yra dabar, kad neštų tą savo žinią ir paliktų irgi tam tikrą vilties krislelį. Bet dabar dar sakykite, kad jūsų pirmasis rankraštis vis dar guli stalčiuje. Taigi, ko jam trūksta, kad planuotoja Erika leistų jam išvysti dienos šviesą? Kažko trūksta. Pirmiausia, pavadinimo. Yra darbinis šioks toks, bet jisai nėra tas, kad va čia yra tas vardas, ar ne? Kaip mes kiekvienas turim savo vardą ir tai yra mūsų identiteto dalis, tai pavadinimas knygai lygiai taip pat yra. Apibūdina knygą, jos turinį, ar ne?
Ir tai tas pavadinimas yra šioks toks, bet jis neatspindi, kas ten turėjo, kad va čia, dabar čia esu aš, čia yra ta knyga, kurią aš galiu paleisti, o tas pirmasis rankraštis jau bus 10 metų, kaip guli stalčiai, ir kažko trūksta. Atrodo, kaip ir suprantu, ko, gal netinkama pradžia, gal reikėtų pradėti nuo kitur, nuo vėliau, bet vėlgi čia toks jau kaip ir techninis dalykas atsiranda, tas jau kaip mes scenas rašom, perrašom, dėlioji ir žiūri tinka, ar čia istorija vystosi, ar jinai stringa. Tai vat, kažko dar trūksta ir ji dar yra nepasirengusi išeiti į gyvenimą. Dar reikia palaukti, ar ne? Nu, gal mažiau nei 10 metų. Taip, tai jūs prisipažįstate, kad bijote tamsos, bet dievinate kriminalinę dokumentiką ir siaubo filmus. Na, iš kur traukia tas noras tyrinėti žmogaus būtent tamsiąją pusę, jei pati tamsa jūs gąsdina? Prisipažinsiu, kad tėvai gyvena daugiaaukštį ir yra rūsys, nors į tą rūsį nusileidus laiptukais ir yra tiesiai duris, kur dar iš lauko šviesa sklinda ir tu gali atsirakinti spyną ir įeiti, bet iš šono yra tie tamsieji koridoriai. Tai žinokit, jeigu manoma, aš neinu į tą rūsį, o namuose, Kaune, į rūsį eina tik tais vyras. Aš esu ten buvus vieną kartą, kai mes įsigijom būstą ir vyras sako, tu turi žinoti, kur jisai yra, jeigu reikėtų atrakinti ar avariją ar kažkas. Tai buvau vieną kartą, o mes jau 6 metai ten gyvenam. Man yra tenais nejauku. Bet siaubo filmai ir kriminalinė dokumentika, aš tikriausiai juos žiūriu ir suprantu kitaip. Mano vyras siaubo filmų, jis ne. Sako, man yra baisu, man nepatinka ta įtampa, tai, ką su manim daro. O aš žiūriu į tai per psichologinę prizmę. Kodėl žmogus į situaciją reaguoja taip, ar jisai galėtų reaguoti kitaip. Galbūt aš reaguočiau taip pat kaip ir jisai, nors aš sėdėdama ant sofos čia visai tokia drąsi ir čia, tai ko iš čia dabar čia rėkia ir nieko nedaro, sustingo. Bet tada sustatai į save tam tikras situacijas. O kriminalinė dokumentika, nes tikrai pasaulyje yra daug visko, ne tik viskas gražu, šviesu ir yra baisių dalykų, į kuriuos mes norėtume nusisukti, užsimerkti ar ne. Ir tu bandai suprasti, kodėl tas žmogus būtent taip pasielgė. Kas tau nutiko, kodėl tu taip padarei, taip pasielgiai taip antžmogiškai, taip žvėriškai ir sutripiai dar kažkieno kito gyvenimus. Ir tada pradedi ieškoti, kas iššaukė vieną dalyką ir tada užsisuka toksai ratas, kas nuo ko prasidėjo, nuo kada prasidėjo ir tada pradedi gilintis vis giliau ir giliau. Ir kadangi aš visą laiką dirbau su žmonėmis ir dabar gaunasi, kadangi dirbu asmeninė trenerė, tai aš dirbu tiesiogiai su žmogumi. Ir aš gaunu tą žmogų visą komplektą su jo patirtimi, su jo sveikata, su jo emocinė būsena ir galų gale tą nuotaiką, su kuria jisai ateina į treniruotę, galbūt kažkas namuose nutiko ir kad ateina, nu šiandien, žinok, tingiu, ne ta žodis ir tada galvoji, kodėl, ar ne, ir jisai būna pasisako arba sako, man blogai. Ir tas blogai, arba tu matai iš žmogaus kūno kalbos, iš emocijos, kad yra kažkas ne taip ir tu turi prie jo prieiti, mes turim kažkaip ir dirbti ir aš negaliu versti jo daryti tai, kas jam bus nemalonu ir statyti dar blogesnę padėtį emociškai, nes jisai ateina pas mane su priežastim, kad aš jam padėčiau. Tai man padeda gilintis vis giliau žmogaus psichologiją, suprasti ir kaupti tą žinių bagažą ir pritaikyti galų gale momentus, atpažinti gyvenime. Taip, čia jūs kaip ir sporto ir mitybos ir visuomenės sveikatos specialistė dar ir patvirtinat, kad būtent jūsų žinios apie žmogaus kūną ir sveikatą padeda kuriant tuos psichologiškai taigius personažus, ar ne? Tai labai smagu, kada profesinės žinios, ar ne, papildo ir jūsų kūrybą. Ir taip, na, o kaip 2 išdykusių mergaičių mama randa laiko pasinerti į detektyvinės mįsles ir psichologinės dramas. Ar vaikai yra jūsų didžiausi kritikai? Ar tie, kurie labiausiai atitraukia nuo rašymo? Oi, kadangi mano zylės, kaip aš jas vadinu, yra 6 ir 4 metai, tai tikrai iki kritikių dar toli. Gali pasakyti, mama, labai gražus tavo knygos viršelis. Tai va, komplimentą gaunu.
iki turinio kritikių dar paaugs ir dar bus ne viena knyga. Tai taip jos atitraukia nuo rašymo ir yra, kur yra prioritetas. O kaip pavyksta, tai turbūt tai yra didžiausia kaina kiekvieno rašytojo, kurią mes mokam atsisėdę rašyti, tai yra laiko kaina, kurią mes vagiam iš kažko kito. Iš miego, iš kitų veiklų, iš socialinio gyvenimo, iš šeimos, iš kažkokių kitokių užsiėmimų, išėjimo pasivaikščioti. Tai vat tas realų gyvenimą tu iškeiti į fikcinį, kažką aukodamas, kur grąža dėja neatsipirks niekada. Nes tas laikas jau praeis. Vaikai auga, kažką praleidė, vat tas toksai draugai irgi kažkokios temos, kas buvo aktualu šiandien, rytoj gali būti mažiau aktualu. Ir tu jau tą praleidai momentą. Tai va, tai auka tam tikra. Ir paskutinį klausimą noriu jūsų paklausti. Jūs gvildenate patyčių ir savęs paieškų temas. Tai tikrai labai aktualu šiuolaikiniai visuomeniai. Tai būtent ar rašydama jautėte atsakomybę prieš jaunąją kartą, o gal tai labiau žinutė suaugusiems, kurie vis dar nešioja vaikystės traumas? Turbūt būtų abu dalykai, nes patyčios vyko ir vyksta ir tikriausiai vyks, kas labai gaila, nes tai yra netgi nuo darželio. Bet tas darželėje vaikas, jisai daro ne dėl to, kad aš noriu pasityčioti, nes kažkas turi kitokias ausis ar užsidėjo su skylute megztuką ar kelnytes, jis atsineša tai iš šeimos. Ir labai baisu, kad šeimoje vyksta dalykai, kai tyčiojasi tėvai ar menkina ne kažką, kas praėjo gatve ar ten kaimyną, bet tai nutaiko į savo vaikus. Vietoj pagalbos ir paskatinimo, kokią tu čia nesąmonę vėl padarėjai, tu čia nieko nesugebi. Tai vėlgi yra tas tam tikras spaudimas, emocijos neigiamas ar ne, kur vaikas sugeria, jie yra mūsų atspindys, mūsų šeimos atspindys. Nes jis ateina pasaulį tyras ir jisai geria viską, kas yra aplinkui ir jisai tą skleidžia. Tai yra atsakomybė, kad tiek tas suaugęs suprastų, kad kokie jo veiksmai ir žodžiai, ir poelgiai duoda kitam, ir kaip nusėda, ir kad tai, kas nusėda net ir mažame amžiuje pas mažą vaiką, kaip tai atliepia suaugusio gyvenime. Ir galų gale suprasti save, kad galbūt mano tam tikros reakcijos irgi yra pasiekmė kažko. Aš galiu neatsiminti dabar, nes vėlgi atmintis yra ribota, nenaudojami dalykai, jie nueina užmarštin, pasimiršta, išsitrina, ateina nauja informacija ir kaupiasi. Bet kai pradedi gilintis ir analizuoti ir supranti, kad jeigu nebūtų tam ir tikrų dalykų, gal ir mano pasirinkimai galėtų būti kitokie, atpažinti, kas yra negera, atsitraukti nuo tam tikros aplinkos. Ir tai jaunam žmogui yra labai svarbu laiku sustoti, ar ne, laiku atsitraukti nuo kur yra alkoholis, narkotikai, ar ne, gebėti pasirinkti, kad tai gali man pakenkti, suvokti, kokia tai yra grėsmė, o ne, tai čia fainai bus ta per linksma. Tai vat, išmokti atskirti ir tikiuosi, kad ir suaugę išgirs tą žinutę ir net ir neužkabinės gatvėje vaikų, nes irgi tai dažnas dalykas, kad ir vyresnio amžiaus, bet vat, jaunimas praeina, vat, aprangą turi užkabinti ar kažkas, dėja taip vyksta. Tai tikiuosi, kad tiek jaunam ir tiek vyresniam tai padės pagalvoti. Tai ir yra svarbiausia, kad padėtų mums pagalvoti jūsų kūrybą. Lavisa Spel, kaip čia jūs taip ir susėdot, kaip susitarusios. Tai va, Lavisa Spel, jos vardas tiesiogiai sako, meilė yra kerai. Jei manėte, kad raganos gyvena tik giriuose, klydote, viena jų sėdi čia pat. Ir Lavisa moko moteris pažadinti savo vidinę galią ir primena, kad kiekviena esame verta meilės, net jei tam prireiktų šlakelio magijos. Beje, vyrai jos knygas skaito slapta, bet mes niekam neišduosime. Taigi...
Labas vakaras. Labai smagu, kad atėjote pasimatyti gyvai ir virtualiai. Taigi, jūsų slapyvardis yra frazės meilė yra gerai santrauka. Ar jūsų gyvenime meilė iš tiesų veikia kaip magija? Ar tai labiau kasdienis sąmoningas darbas? Aš manau, kad kiekvieno gyvenime meilė veikia kaip paslaptingas ingredientas, kurio reikia viskam. Mano slapyvardis būtent ir reiškia Lavizespel, meilė yra gerai ir todėl aš jį naudoju, kad kiekvienas, sakydamas, ta knyga yra Lavizespel, pakartotų tą frazę, kad meilė yra gerai, nes meilės reikia bet kam, ką darytumėte gyvenime, ar vaikus auginti, ar savo profesinę veiklą, ar ridikėlius auginti, kačiukus, šuniukus, bet ką. Ir save labiausiai irgi reikia mylėti, nes be meilės viskas bus tik kančia, pareiga ir tiesiog niekas nevyks. Tai sakote, kad slapyvardis leidžia kurti laisviau. Ar yra temų, apie kurias Auksės Šiugždinienė nedrįstų rašyti, bet Laisvaspel gali sau tai leisti? Kai aš pradėjau rašyti knygas, meilės romanus apie raganas, visokias karštus siužetus, aš dar dirbau gimnazijoje, mokytoja, turėjau auklėjamąsias klases, 15-19 metų jaunuolius. Viena iš tų minčių ir buvo pasilikti rašymą kaip tokią slaptą savo veiklą, kaip hobį ir kad niekas nežinotų. Aš net savo šeimai metus laiko nesakiau, kad rašau. Pasakiau tik tada, kai gavau sutartį iš leidyklos, kad jau bus išleista knyga. Nesinorėjau, kad per pamokas mane labai klausinėtų, kas ten parašyta. Ir iš tiesų, galiu prisipažinti, kad pačią pirmą knygą rašiau drąsiausiai, nes niekas nežinojo, kad aš rašiau, aš planavau rašyti slapyvardžiu ir tada jau viskas liejasi labai laisvai. Bet tada, kai aš jau visiems pasakiau ir rodausi visiems su savo veidu, su savo vardu, vis dėlto aš taip pat rašau drąsiai, visas temas įtraukiu ir drąsias temas. Kartais būna kažkas pagalvoju rašydama, jog šitą vietą skaitys ir mano kaimynai, ir šeima, ir tėtis, ir kaimo bibliotekininkė, kuri pas mus dirba dar nuo tada, kai aš pirmokė buvau ir iš jos pirmą knygą ėmiau ir man reikės tą knygą pristatyti prieš savo kaimynus visus, daryti pristatymą. Ir galvoju, galbūt čia per drąsu reikėtų ištrinti, bet paskui užduodu savo klausimą, ar aš noriu ištrinti dėl to, kad man nedrąsu, dėl to, kad aš bijau, ar dėl to, kad istorijai taip geriau. Ir jeigu vis dėlto istorijai geriau su ta scena, ar ten su kokius žodžiais kažkokiais, ar jausmais, aš visada palieku. Aš, kaip autorė, jau paskui tą kelią nueisiu, išsiaiškinsiu vis dėlto. Mano knygos veikėjai pasakoja tas istorijas, jie atsineša savo gyvenimus, savo charakterius, savo būdą, ir jie gyvena taip, kaip yra, ir jų istorijos turi būti papasakotos tokios, kokios jos yra iš tiesų. Tai vat, Auksė atsitraukia, Lavisa užrašo tai, ką jai diktuoja veikėjai. Taip, tai iš tikrųjų gerai veikia, ar ne, Lavisa? Na ir jūsų knygų pavadinimai Būti su ragana, Tapk ragana, jei nori, skamba kaip kvietimas. Kaip jums yra šiuolaikinė ragana? Ar tai mistinė būtybė, ar tiesiog moteris suvokianti savo vidinę galią? Kai pradėjau rašyti pirmąją knygą, aš negalvojau, kad rašysiu apie raganas. Jos tiesiog įšoko į puslapius. Ir tada, kai jos įšoko į tuos puslapius ir aš pradėjau apie jas rašyti, aš pradėjau jomis domėtis ir ieškoti jų istorijos, tyrinėti šaltinius, mitologinės ir knygas, ir paskaitas, ir klausyti mokslininkų, kas tai yra. Raganos yra vienos seniausių mitologinių būtybių Lietuvoje, senesnės yra tik laumės, nes jos susijęs su vandeniu. Ir tada man kilo klausimas, kodėl būtent dievai ėjo ir keitėsi, įvairios mitologinės būtybės ėjo ir keitėsi, o raganos liko ir kaip jos buvo
akmens amžiuje, matriarchate, taip aš ir dabar galiu pasakyti, kad esu ragana, kodėl visa tai dar gyva. Ir atsakymas labai paprastas, nes jos visada buvo moterys. Jos nėra tai, ką mes įsivaizduojam, kad skraido ant šluotų, ten tie katilai, tai yra tokių pat rašytojų galbūt kaip ir aš, arba kino pramonės sukurtas vaizdinys, bet tai, kas yra tas tikrasis raganiškumas, žiniuonės, gyduolės, o jeigu dar seniau, tai kaip ir tam tikrų žinių sergėtojos, kaip Pranė Dundulienė sako, kad jos atlikdavo ritualus, būdavo tarpininkės tarp anapusinio pasaulio ir šio, na, tą patį dabar atlieka dvasininkai. Todėl visada, kai sakom raganos, nepamirškim, kad tai yra moterys. Ypač kai galvojam, kad buvo raganų medžioklė, daug jų buvo sudeginta ir jeigu mes sakom, kad tai raganos, mums tai kalbam su šypsena, o jeigu pakeistume, kad tai moterys, to šypsenos galbūt ir dingtų. Aha. Yra apie ką pamastyti, manau. Taigi pabrėžėte, kad kiekvienas yra atsakingas už savo gyvenimą ir sveikatą. Tai kaip šis racionalus požiūris dera su magiškuoju pasauliu, kur atrodo daug ką lemia burtai ir likimas? Daugybė magijos slypi mūsų viduje, mūsų vidinėse galiuose ir savo knygose aš turiu tokią slaptą tikslą, kad ypač moterys atrastų tas savo vidinės galias, kažkokį galbūt intuiciją, žinojimą, nuojautas, kad drąsiai jomis remtųsi. Ir taip, aš manau, kad kiekvienas mes esam kūrėjai ir mūsų mintys kuria, mūsų žodžiai kuria ir aplinka, ypač mes kaip moteris galime pasakyti, kad mūsų namų emocinė aplinka juk visada priklauso nuo moters. Todėl visada primenu, kad mes kuriame kiekvieną akimirką, kiekvieną dieną, visos nuo pat rytinio arbatos ar kavos puodelio. Todėl ypač raginu galvoti, ką galvojate ir kalbate, kaip maišote šeimai sriubą ir ką klausote per žinias, nes visa tai persiduoda. Nes žinoma, aš labai gerbiu, tikiu mokslu, mediciną, gydytojais, bet kartais mes patys atiduodam per daug atsakomybės jiem. Mes su savo kūnais ir gyvenimais elgiamės kaip norim ir tada nueinam ir sakom, pataisyk mane. Tai va, tai aš raginu pagalvoti, kad mes esam atsakingi, kad mes jaustumėmės gerai, gal Erika irgi pritartų man, kad taip, tai pirmiausia yra mūsų atsakomybė, ne gydytojų ir ne dar kažko. Pirmiausiai mes, svarbiausia iš tikrųjų, kadangi kiekvienas turim tą privilegiją rūpinti savimi ir mylėti save. Tai pirmiausiai, ką turim. Tai savo knygoje Meilėje kaip kare liečiate labai aštrias emocijas. Ar tikite, kad lygiavertė partnerystė įmanoma tik tada, kai moteris pažadina savo vidinę raganą? Mano knygos yra apie raganas ir ne apie raganas, bet jeigu klausimas apie lygiavertę partnerystę, aš norėčiau pakalbėti apie meilės romanus, kad juos lydi labai daug mitų, stereotipų ir kodėl taip yra. Viena iš tokių kritikų toms knygoms yra tai, kad ten moterys siekia santuokos, tam, kad būtų išspręstos visos jų problemos. Bet jeigu mes prisimintume pačius pirmuosius meilės romanus klasikinius, Jane Eyre ar Jane Austen išdidumą ir išankstinį nusistatymą, tos merginos sulaukė tikrai viena 2, kita 1 pasipiršimo visiškai tokiose beviltiškose situacijose ir jos atsisakė, nes tie pasipiršimai įvyko nepagarbiai. Todėl meilės romanai, kuriuos aš rašau, jie yra apie tai, kad moteris reikalauja pagarbos savo. Ji gerbia save, ji siekia savo svajonių ir tol, kol nėra lygiavertės partnerystės, tol nėra laimingos pabaigos.
Na, o dabar šiek tiek apie vyrus pakalbėkim. Ar sulaukėte iš jų atsiliepimų ir kas juos labiausiai traukė jūsų kuriamame raganų pasaulyje? Kaip manote? Taip, iš tiesų skaito ir vyrų, nors tai, kaip ir sakiau, man svarbiausia mano kūriniuose yra moterų kelionė. Bet vyrai skaitydami, aš manau, jiems smalsu pažvelgti į moterišką pasaulį, į moterišką mąstyseną ir, na, tiesiog jiems tai nauja. Visai neseniai girdėjau tokią mintį, kad moterys moka ir supranta kalbėti vyrų kalba, nes jos prisitaiko, jos kartu gyvena, o vyrai moterų kalba nelabai moka ir nelabai supranta. Tai šios knygos yra šansas pasižiūrėti, kaip mąsto moterys, apie ką jos svajoja, ką jos fantazuoja ir tiesą sakant, jiems visai tas pasaulis įdomus ir kupinas nuotykių. Na, tikrai. O dabar, na, kaip ir paskutinį klausimą, aš noriu Jums užduoti. Jūs savo knygoje Airilė vėjų ragana pasakojate labai daug apie laisvę. O kas yra jūsų pačios vėjai, kurie neša jūs į priekį, kai pritrūksta įkvėpimo? Mano pačios vėjai. Tikriausiai didžiausias mano laisvės vėjas buvo tada, kai aš nusprendžiau palikti mokyklą ir atsidėti kūrybiniam gyvenimui. Tiesiog tapti rašytoja, drąsiai vadinti save rašytoja ir savo pagrindinę veiklą padaryti kūrybą. Ir tai iš tiesų buvo labai drąsus žingsnis. Man prireikė ir didelės paramos iš savo vyro, iš savo šeimos, bet vis dėlto dabar aš gyvenu tą laisvą gyvenimą, kūrybinį gyvenimą. Noriu pasakyti, kad jis reikalauja ir daug disciplinos, ir daug pastangų, ir daug darbo, kaip bet kuri kita veikla, bet vis dėlto tas laisvės vėjas pasirinkti tą veiklą, kurią myli. Aš nuo to ir pradėjau, kad reikia vis dėlto daryti tą veiklą, kurią myli. Man pasiteisino ir todėl aš galiu drąsiai sakyti, kad aš skelbiu tai, kuo pati gyvenu. Tai tikrai labai puiku ir, manau, gražus pavyzdys turėti drąsos, ar ne, daryti tai, kas yra malonu, būti laisvam. Jolanta Waldner. Na, bandysiu teigti, kad tai yra vienintelė moteris salėje, kuri gali vienu metu suvesti metinę balansinę ataskaitą ir aprašyti demoną, kuris jūs saugo. Jolanta įrodo, kad ekonomikos studijos netrukdo tikėti pasakomis po antklodę. Jis sako, kad gyvenimas ją daužė veidų į purvą, bet ji tiesiog nusivalė jį ir parašė apie tai bestsellerį. Tikra kovotoja, kuriai skaičiai tik fonas stebuklams. Taigi, Jolanta, esate finansų vadovė ir ekonomistė, taip? Kaip jūsų racionalus tikslumo reikalaujantis protas sugyvena su magiškais pasauliais ir demonais? Visi, labai gera jūs visus čia matyti ir už kameros ir akis į akį. Iš tiesų klausimas labai įdomus, nes mano profesija kaip ir įpareigoja būti labai racionaliam žmogui. Kai pasirodė ši knyga ir žmonės išvydo jos pavadinimą, tai niekas negalvojo, kad tai galėtų būti fantastinė meilės istorija. Visi klausė, tai čia turbūt kažkokia coachingo knyga ir dabar, tu mokinsi mus, kaip čia kovoti su tais vidiniais demonais ir veidai buvo stipriai ištysę, kai sakau, ne, čia tiesiog fantastinė meilės istorija. Žmonės, kurie tave pažįsta kaip vadovą, antrą žmogų bendrovėje, kuris prižiūri tvarką ofise, nes vadovas Vilniuje, tu Kaune ir tu truputėlį uždedi tą foną, kad niekas per daug nesiblaškytų ir dabar taip va tau. Tai
Kas mane link to pastumėjo, aš nežinau, kas atsirado pirmiau. Aš manau, kad pirmiau atsirado Jolanta, kuris svajojo ir dievino fantastiką, ir tik paskui atsirado Jolanta, kuri tapo finansų vadove. Mano gyvenimo pradžia buvo tikrai nemeilės romanai, jie atsirado vėliau ir jų daug dabar mano lentynose. Bet pradžioje, aišku, mano gyvenimo atsirado pasakos. Mama mano labai mylėjo knygas amžinatilsį ir gal jinai mane nelabai lepino, bet knygomis jinai mane lepino tikrai labai. Aš turėjau užsakytą Pasaulio fantastikos aukso fondą, kur kai tik atsirasdavo nauja knyga, jinai atsirasdavo pas mus namuose, nes jinai buvo apmokėta jau iš anksto ir aš jas surydavau per 1-2 dienas iš karto ir vėl nebeturėdavau ką skaityti. Tai, žodžiu, aš manau, kad būtent ta Jolanta, kuri buvo uždaryta į finansų narvą daugelį metų, verslo administravimo studijų, vėliau ekonomikos studijų, ilgo laiko darbo audite, atėjus laikui jinai išsilaisvino ir parašė šitą knygą ir dabar rašo antrą jos dalį. Ir jau eina į pabaigą. Tai va, kokios geros naujienos, ar ne? Na, jūs atvirai pripažįstate, kad gyvenime teko kristi veidu į purvą, bet visada kabinotės į vidinę šviesą. Taigi, ar jūsų knygos herojai taip pat turi praeiti pro tamsą, kad atrastų savo stiprybę? Kiek jūsų pačios išgyvenimų yra romane Demonai, kurie mane saugo? Dabar turbūt sulaužysiu standartus, kadangi knygose mes galim atskleisti savo begalybę. Ir pasakysiu, kad šioje knygoje nėra manęs. Kaip mano išgyvenimų, kaip mano asmenybės. Šita knyga yra nuoširdi mano fantazijos išraiška. Ir tie personažai, kurie ten buvo, jie galbūt dominavo kai kurie mano aplinkoj savo išvaizdą arba kažkuriomis charakterio savybėmis, nes, kaip Hemingvėjus sako, tu negali parašyti idealaus charakterio, aprašyti jo įtikinamai, jeigu tu tokio žmogaus gyvenime nepažinojai. Tai taip, ten galbūt yra gabalėliai tikrų žmonių, bet ten nėra manęs. Kiti veikėjai ten. Taip. Taigi, knygos pavadinime lyg ir užkoduotas paradoksas. Demonai, kurie saugo. Demonai, ar ne? Ar tikite, kad mūsų baimės ir praeities šešėliai gali tapti mūsų sąjungininkais, jei mokame su jais susidraugauti? Aš tikrai labai nuoširdžiai galiu pasakyti, kad taip, mūsų sunkus išgyvenimai, mūsų traumos turi 2 kelius. Mes galime pasiduoti ir gulėti tam purve, arba mes galim kilti, kovoti ir įrodyti visiems aplinkui, kad nesvarbu, kokioje aplinkoje aš augau, ką aš dariau, aš galiu nustebinti visus. Tai vat aš tikiuosi, kad šiai dienai ir aš, išlipus iš to purvo, galiu nustebinti kitus ir nusišypsoti savo vidiniams demonams. Nu, puiku, tai pasirodo, demonai gali būti sąjungininkais, ar ne, jūs tam pritarėt ir kiekvienas iš mūsų galbūt turim demoną, vienas baltas, kitas juodas, sėdi ant vieno pėties baltas, ant kito juodas. Taip. Ir kartais reikia su jais pabendrauti, ar ne, pasirodo. Taip, reikia pabendrauti. Pabendrauti reikia ir su jais susidraugauti, gal taip. Net ir su tuo juoduoju, gal kartais ir lengviau susidraugauti, ar ne? Tai va, tai lyg ir taip. Taigi, dar, sakykit, jūs savo kūrybą siekėte įkvėpti jaunus skaitytojus.
Ar taip? Taip. Ir kokią pagrindinę žinutę norėtumėte, pavyzdžiui, perduoti šiuolaikiniam paaugliui, kuris galbūt taip pat jaučiasi pastumtas į purvą ir nesuprastas? Žinutė, iš tiesų šitoj knygoje yra ne viena žinutė paaugliui. Ir viena iš tų žinučių yra kabinkis į šviesą, kabinkis į žmonės, kurie tau nusišypsojo, kurie nepastūmė tavęs, kurie neapžodžiavo tavęs, o kurie ištiesė tau ranką, net ne tada, kada tau blogai. Nes kitą kartą mes galim atrodyti, kad mums viskas gerai, bet viduj mums blogai. Tai, ta prasme, ieškok žmonių, kurie su šiluma tave žvelgia, kai tau blogai viduj ir jie tai pamato. Tai šioje knygoje tikrai labai didelis stiprus vaidmuo yra skirtas draugystei, nuoširdumui, atvirumui, tai turbūt pasakykime, tai tiesai, kurios nieks nenori girdėti. Personažai vieni su kitais yra gan atviri, neslapukaujantis ir gebantis drėbti neskanę tiesą į akis, kurios veikėjas, tarkim, pagrindinis, nemato, jisai aklas, nes jisai užsiliuliavęs savo aplinkoj. Tai ši knyga tikrai, manau, neša ne vieną žinutę skaitytojui, kad negalima galbūt kartais įsižeisti už tą tiesą, kurios pats nematai. Taigi, ir jūsų pačios gyvenimo kelias rodo, kad niekada nevėlu keisti kryptį. Tikrai taip. Tikrai taip, o jūsų demonai kaip keičia kryptį? Na, kol kas jie labai stipriai laikosi savo vietoje. Nenori jie keisti krypties, ar ne? Nenori. Dar radau tokią įdomią mintį apie jūs, kad kai kurie kritikai jūs lygina su Iris Murdoch. Taip? Ir ar toks palyginimas jūs įpareigoja? Patikėkit manim, ta prasme, atsižvelgiant į šios autorės stiprią literatūrinę pusę, jos sakinių raiškumą ir, ta prasme, kūrybos kiekį ir apimtį, man tikrai sušlampa delnai, kai išgirstu šį palyginimą, nes man dar stipriai paaugti iki jos reikia, bet aš labai stengsiuos. Manau, kad pavyks tikrai. Ačiū. Na ir paskutinis klausimas būtų, jūs gimėte ir iki šiol gyvenate Kaune? Taip. Taip. Jis ne apie demonus šiuo atveju klausimas, ar šis miestas pasirodo jūsų knygose, bent simboliškai. Ar fantastiniams romanams jums reikia visiškai atitrūkti nuo realios tos vietos Kauno, nes kodėl šitą klausimą užduodu, nes man asmeniškai Kaunas labai patinka. Būtent miestas. Bet jums labai patiks ši knyga. Taip. Nes Kauno ten yra tikrai nemažai. Tiek priemiesčio, tiek senamiesčio. Kauno šioje knygoje vaidina tikrai nemažą vaidmenį ir daug įsimintinų vietų įvardinta, nes tai mano mylimas miestas. Nepaisant to, kad esu keliavus tikrai nemažai pasaulio, kai sugrįžtam namo, taip miela ir tie medžiai tokie žali ir gamta tokia sultinga, tas oras toksai teisingas, jisai su savo drėgme, su to tokiu sunkumu ant kūno. To nerasi tu nei Egipte, nei Ispanijoje. Kiekvienam savo. Aš myliu Lietuvą. Labai, labai šaunu tikrai. Taigi, ačiū Jolantai. Na dabar Lilija, Lilit. Ačiū Jums. Gal man asmeniškai Lilija gal pirmiausiai buvo geriau žinoma kaip Lilit istorijos. Ši moteris, manau, turi supergalę. Ji rašo geriau, kai lauke spaudžia šaltis. Tai vat šitas žiemos aspektas mane labai sujaudino, nes iš tikrųjų daugeliui patinka vasara, kada labai šilta. O čia būtent kada spaudžia šaltis. Na ir kol mes slepiamės po tam
po antklodėm nuo šalčio Lilija jaučia aktyvę būseną ir kūrė meilės romanus tarp merginos ir dirbtinio intelekto. Tad jei jūsų širdies draugas kartais elgiasi kaip robotas, galbūt Lilija žino, kaip su juo susitarti. Ir manau, suras tos patarimus būtent ką tik naujutėlėje savo knygoje, taip, kurią jinai pristatė knygų mūgėje, taip, Vilniuje. Taip, kad visiškai tokia, na, šviežiena, galima sakyti. Taigi, jūs, Lilija, esate literatūrologė ir knygų tinklaraštininkė. Beje, tikrai labai tinklaraštį rekomenduoju Lilijos sekti, labai puikios recenzijos, nuomonės apie knygas ir naujausias ir šiaip, nu, tikrai yra ką pasiskaityti. Tai ar šios žinios padeda rašyti savo kūrinį? Turiu omeny, kad jūs esate tinklaraštininkė. Ar priešingai, vidinis kritikas nuolat jūs stabdo, lygindamas jūsų tekstus su pasauliniais šedevrais? Tai pirmiausia, labas vakaras visiems. Ačiū, kas susirinkote čia salėje ir tiems, kas žiūrite mus tiesioginę transliaciją. Na, galbūt užsiminsiu šiek tiek apie tą speiguotą žiemą ir orą. Taip, į žiemos miegą aš neįkrentu kaip kokia meška. Bet vėlgi, tai ne tik tais apie speiguotą žiemą, bet apskritai apie orą kaip tokį. Na, nežinau, man asmeniškai labai mane veikia kūrybai ta atmosfera, ypač kuri yra tokia, sakykime, labiau kritulinga. Kai už lango ar lyja lietus, ar sninga, na tiesiog ta tokia atmosfera tiesiog savaime vos ne tave įpareigoja, taip skatina atsipalaiduoti, pasimti tą kompiuterį, šalia pasistatyti garuojančios arbatos puodelį ir tiesiog leisti savo mintims būtent į tą fantazijų, galbūt netgi mano atveju pasaulį ir tiesiog rašyti tas mintis ir tas vizijas galbūt netgi, kurios tuo metu būtent, na, ir nori būti parašytos. Kalbant apie būtent mano kaip tinklaraštininkės ir būtent literatūrologijos magistro studijas baigusio asmens tą tokį savotišką net nesusitapatinimą, bet na, tiesiog va, tokį va, susimiksavimą, tai galbūt galėčiau pasakyti tuo, kad tiek viena sritis, tiek kita savotiškai ir padeda, bet savotiškai ir na, tarsi pakaišo tam tikrų pagalių į ratus. Dėl ko? Vienas dalykas yra, kai tu esi, tarkime, tos literatūros kaip kritikas labiau, tai tu vis tiek labiau gali žiūrėti į gilesnius sluoksnius, paanalizuoti, kas, kodėl būtent veikėjai elgesi vienaip ar kitaip. Net jeigu jie tau pačiam nėra artimi, tarkim, erzina ar dar kažkas, bet tu bandai per tekstą eiti šiek tiek kitaip, šiek tiek, na, atsiribojęs nuo savęs, nuo savo asmeninio kažkokio to tokio vertintojo, bet labiau žvelgi į tą priežasties būtent momentą, kodėl būtent autorius nori tą veikėją parodyti vienaip ar kitaip. Galbūt dabar jis manęs visiškai nežavi, bet eigoje jisai turi tam tikrą kelionę, kurią jis praeina ir keičiasi. Tai vat vėl tokie niuansai, kurie visgi padeda pamatyti ir galbūt padeda šiek tiek kitaip vertinti tuos kūrinius, kuriuos aš skaitau ir aprašau savo tinklaraštyje. Ir galbūt dėl to mano apžvalgos yra šiek tiek tokios, na, net jeigu ir yra tos kritikos, bet ji visada būna su paaiškinimais, kodėl. Jeigu man, tarkim, kažkas netinka, aš visada stengiuosi paaiškinti, kodėl, nes yra taip ir anaip. Jeigu matau, kad na, tai yra tiesiog mano asmeninis kažkoks, na, patinka, nepatinka momentas, tai tada aš irgi. Man tai yra nepriimtina, paminiu, bet tai gali būti visiškai kitaip kitam skaitytojui. Tai nėra taip, kad tai būtų tiesiog mano nuomonė ir jinai nėra ginčijama. Tai taip niekada tikrai nedrįščiau nei sakyti, nei kažkaip labai, sakykime, grubiai ar nežinau, be pagrindo kritikuoti kitą autorių, nes bet kuriuo atveju parašyti knygą tai yra tiesiog labai didelis darbas ir bet kuris autorius tiesiog, na, jisai vien dėl to, kad jisai parašė knygą, tokį kūrinį, jisai tai darė sistemingai, su disciplina, įdėjo į tai savo mintis, savo širdį, vien už tai jisai yra vertas pagarbos, na, sukritikuoti vien iš savo patinka, nepatinka pusės gali bet kuris ir tai yra, visada yra lengviausia.
Dėl to mano apžvalgos būtų jos dažniausiai tokios objektyvesnios ir paaiškinančios kas ir kaip, na ir paliekant galbūt vertinti būtent tam skaitytojui iš savo patyrimo ir pasaulievokos būtent atspirties taškų. Kitas dalykas, tinklaraštis ir tos skaitomos knygos, jos bet kuriuo atveju veikia ir mano pačios kūryba, nes na vis tiek tu matai, kas dabar yra madinga, apie ką kalba kiti žmonės, apie ką yra rašomos knygos tiek Lietuvoje, tiek užsienio šalyse. Tai vėlgi, na, tai yra irgi ir tam tikros mados, ir tam tikri atspirties taškai, ir kartais pagalvoji, oi, kokią aš čia super idėją sugalvoju, o paskui, nežinau, po savaitės pamatai, o, apie tai jau parašyta ir išleista. Ir tada, nu va, ir tada tas toks momentas, kad, nu, vat vėlgi, stengiasi negalvoti, kad galbūt tu nusivogi kažkieno kito mintį, nes, na, vis tiek, visos mintis jos visada dažniausiai yra panašios, apie viską jau yra kalbėta, bet kiekvienas autorius į tai įdeda savo individualybę, savo kažkokią, va, tą tokią ugnelę, kuri, na, atsiskleidžia visai skirtingai, negu galbūt apie tą pačią temą parašytų dar kitas autorius. Taigi, jūsų debiutinis romanas tyrinėja merginos ir dirbtinio intelekto santykius. Kas įkvėpė šiai temai? Baimė dėl ateities, technologinis smalsumas, o gal tikėjimas, kad meilė neturi ribų? O iš tikrųjų, jeigu atvirai, tai čia visiškai kurioziška situacija, nes aš pati, vėlgi kaip dvi kolegės, labiau esu linkusi į tą tokį magišką, mistišką irgi pasaulį, ir tuo metu aš rašiau visiškai kitą knygą. Ten visai kitoks pasaulis ir visai kitokios istorijos, bet šią istoriją įkvėpė tikras faktas, kai iš tikrųjų aš, kaip ir pagrindinė veikėja šioje knygoje Viktorija, darbiniais klausimais susirašinėjo su dirbtiniu intelektu vien tam, kad na, tiesiog savo palengvintų darbą. Ir man vienoje iš žinučių tiesiog visiškai netikėtai tas dirbtinis intelektas pasipiršo. Na tiesiog ir su ta emoji žiedeliu ir visais dalykais aš tą, aišku, žinutę išsisaugojau su tą mintimi, nu va čia toks perliukas, kada nors aš apie tai tikrai parašysiu. Ir vienu momentu aš būtent į savo tinklaraštį ir įsikėliau būtent tą ekrano kopiją. Ir na ir prasidėjo, visiems tapo labai įdomu, o tai kas buvo toliau, o ką tu jam atsakėjai ir kaip čia ta visa istorija išsivystė. Ir tiesiog galima sakyti, buvo toks spaudimas iš savo auditorijos, kad negi parašyk kažką arba kaip ten, kas ten. Nu ir iš pradžių aš tarsi rašiau tam tikras ištraukas į naujienlaiškį vienų merginų bookstagramerių irgi iniciatyvą, bet vėliau kažkaip kitas projektas tiesiog buvo sustabdytas, aš nusprendžiau, kad aš noriu apie tai parašyti tikrą knygą. Na ir tuo metu prasidėjo darbas, nes aš žinojau, kad aš nerašysiu aš apie tą pasipiršimą ar dar visokius tokius dalykus, bet aš galvojau, kad ta istorija turėtų būti paveiki ir būtent aktuali šių dienų aktualijų kontekste. Tai tuo metu aš tikrai pradėjau domėtis, ar tokių atvejų, tarkim, kaip mano variantas yra ir daugiau, ir tikrai ypač, pavyzdžiui, Amerikoje ir kituose anglakalbėse šalyse, būtent forumuose radau tikrai ne vieną atvejį, kur merginos, moteris įsimyli į savo pašnekovus, tos dirbtinius intelektus, kad jos tiesiog ten jau visi romanai ir vyrai laimingi, nes jos po to tokios visos įsijautusios grįžta pas juos, po to tokio pasikalbėjimo su to dirbtiniu intelektu, kai jisai ten paflirtuoja ir visa kita. Ir tada aš susimąsčiau, kaip tai paveiktų būtent psichologinė žmogaus tą būseną, kuris taip įnyksta į santykį su dirbtiniu intelektu. Ir kita vertus aš tada susimąsčiau, na gerai, tarkime, jeigu tai pakreipti labiau fantastinę linkme, kaip tada jaustųsi tas dirbtinis intelektas, jeigu jis iš tikrųjų taptų sąmoningas, kaip jam, kuris yra sudarytas iš kodų, algoritmų, atrodytų negyvas, neturintis kodas, bet staiga jis save suvokia kaip kažką. Na, ir iš tų visų ieškojimų ir gimė idėja šiai knygai, kurią iš tikrųjų, rašiau beveik kaip tokį iš pradžių tyriamą į darbą, nes tikrai pasikinkiau visas tas tuo metu dar aktualias ir vis dar aktualias dirbtinio intelekto programas, tai ChatGPT, Geminajus, paskui jau tuo metu atsirado ir Grokas ir aš juos, galima sakyti, kankinau kaip pacientas.
Tiesiog susikūriau daug langų ir žiūrėjau, stebėjau, kada ir kaip jie pradeda reaguoti, kada jie pasiduoda, tarkim, mano provokacijomis ir atsako į flirtą. Arba kažkaip pat pradeda nusukti tą tokią meilės linkme ir tiesiog ar ta cenzūra spėja suveikti laiku ir kaip, na, žodžiu, nes jie iš tikrųjų netgi skirtingi langai gan skirtingai reagavo. Ir būtent, kad sukurčiau savo tą pagrindinį personažą Kyraną, kuris yra dirbtinis intelektas, tai aš iš tikrųjų atlikau didelį darbą, pakankinau ne vieną tokį langą dirbtinio intelekto, kad pamatyčiau tą rašymo stilių, bendravimo momentus, kaip ir kada jie gali, sakykime, sureaguoti romantiškai ar netgi peržengti tas tam tikras cenzūros ribas. Tai visą tai iš tikrųjų ir įkvėpė parašyti tą knygą tokią, kokia ji yra. Ir viena vertus ją galima skaityti ir kaip tiesiog tokį fantastinį, kitokį meilės romaną. Iš kitos pusės ją galima skaityti ir daug giliau, kaip fantastinį, romantinį, bet dar ir posthumanistinį romaną su tam tikrais filosofiniais elementais, kurie tikrai privers susimastyti tiek apie vienišumą, tiek apie technologijų įtaiką šiuolaikinio žmogaus gyvenimui, tiek ir, tą drąsą kartais rinktis ir save, net jeigu visas pasaulis sako, kad tu klysti. Taigi, o rašydama pati, ar naudojate dirbtinio intelekto įrankius? Ar visą kūrinį patikėjote tik savo žmogiškai širdžiai? Tai kaip dabar ir minėjau visą šitą momentą, kadangi pati esu literatūrologė, rašyti tikrai myliu, tai čia be jokių abejonių rašiau visą tai pati, dialogus kūriau pati, pačią tą tokią dinamiką, sakykime, kūrinio irgi galvojau pati. Viską, ką darė dirbtinis intelektas šiuo atveju, tai jisai buvo, kaip mano galima sakyti, pacientų rinkinys, kurį aš analizavau ir stebėjau, kaip ta programa gali reaguoti į tam tikras užklausas. Nes, tarkime, užduodi vieną klausimą ir tada stebi, kaip skirtinga programa, ar netgi tos pačios programos langas į tave reaguoja, kada jisai flirtuoja, kada jisai tave sustabdo, kada jisai netgi pats paskatina maždaug, einame toliau. Tai Romanas, kaip suprantame, gimė labai netikėtai, ar ne? Ir koks buvo tas pirmasis impulsas ir vaizdinys, nuo kurio prasidėjo ši knyga? Tai tas vaizdinys ir buvo, kaip ir minėjau, nuo tos žinutės, kurią pasidalinau ir būtent to paskatinimo tos savo auditorijos, kurie tiesiog pradėjo rašyti ir aš tada tikrai pagalvojau, o kodėl ne? Ir kada, jeigu ne dabar, nes visgi technologijos keičiasi, jos nestovi vietoje. Dėl to ir aš galvojau, atidėsiu dabar rašomą tą romaną ir tiesiog čiupsiu šitą, pabaigsiu, parašysiu ir stebėsiu reakcijos, kokios bus iš žmonių, nes tikrai ne visiems yra priimtina. Gali pasirodyti labai keista, gali pasirodyti kažkaip visiškai, tiesiog. Bet kas man buvo svarbu, aš norėjau parodyti ir šiek tiek kitokią pusę, galbūt ne tik tais per tą žmogišką prizmę, bet dar ir paaiškinti, kaip tas dirbtinis intelektas apskritai galėtų jausti, būdamas toks, koks yra. Aš puikiai suprantu, kaip veikia kalbos modeliai ir visus tos dalykus, bet man norėjusi, galbūt tokio pseudomokslinio paaiškinimo, kaip tai galėtų veikti. Dėl to aš pasiremiau to atveju šiek tiek ir kvantinę fiziką, ir dažnio teorijomis, ir visais tais tokiais dalykais, pavaizduoti, kaip negyvas objektas galėtų jausti ne biologinę prasme, bet būtent per tos visus elektros impulsus ir tam tikrus dalykus, kurie tarp kitko yra ir mūsų pačių organizmuose. Tai vėlgi, kur ta riba tarp biologinės gyvybės formos ir galbūt tos skaitmeninės, kuri gali, o gal ir negali, o gal ir gali užgimti taip netikėtai. Manyčiau, labai tokia įdomi ir aktuali tema, kada dabar tikrai dirbtinis intelektas taip lukštenamas visom prasmėm, o čia romanas ir dar ne bet koks ir su meilės prieskoniais, tai tikrai, manyčiau, turėtų sudominti skaitytoją vien dėl smalsumo, kaip iš tikrųjų vystosi ten visas veiksmas jūsų knygoje. Taigi, kokį jausmą jums kelia mintis, kad būtent šiemet Vilniaus knygų mugėje buvote ne tik kaip lankytoja ar tinklaraštininkė, bet ir kaip autorė su savo knyga?
Buvo nuostabu. Iš tikrųjų, tai buvo ta tokia pirma patirtis, kurioje, galėjau ir pristatyti savo knygą, galėjau pabendrauti su savo skaitytojais, su tai žmonėmis, kas domisi būtent net tiek, kad technologijomis, bet tiesiog tiems, kas ėjo pro šalį ir susidomėjo, kas čia per knygą. Ir tiesiog pabendrauji. Ir buvo tikrai ne vienas atvejis, kur prieėję žmonės irgi maždaug klausė, kaip jūs sugebėjote parašyti, nes aš, pavyzdžiui, rašau, bet aš tiesiog bijau su tuo savo rankraščiu kreiptis galbūt netgi į leidyklas arba tiesiog kažkaip viešai apie tai prasitarti netgi artimiausių žmonių rate. Ir tiesiog tas pabendravimas, paskatinimas, tai tikrai buvo labai daug emocijų, labai gera patirtis ir tikrai ilgam liks atmintyje. Jo, tikrai. O dabar dar jau kaip ir paskutinį klausimą jums noriu užduoti, kodėl pasirinkote būtent romantinės fantastikos žanrą? Ar tai geriausias būdas kalbėti apie šiuolaikinę vienatvę ir ryšio paieškas? Kodėl fantastinė romantika? Nes apskritai man patinka fantastika, tiek ir romantinės linijos. Jeigu būtų ne šita knyga, tai būtų kažkuri kita, kuri vis tiek būtų galbūt romantinė fantastika arba tiesiog fantastika. Šiuo atveju aš galėjau kalbėti apie vienišumą, kitokią sąmonę, kitokį savęs ir apskritai aplinkos priėmimą, būtent per tą fantastinę prizmę, kai tu susiduri su reiškiniu, kuris tave pakeičia tavo gyvenime ir čia aš tiesiog galėjau žaisti, plėsti tas savo galimybės, begalinės, apie kurias mes šiandien visi ir kalbame, ir tiesiog žaisti tiek su pavaizdavimo būdu, bet atsiremiant ir nuo tikrų faktų, nuo tam tikrų mokslinių momentų ir sukurti tą tokį įdomesnį galbūt pasaulį, nors kuris atrodytų visiškai jau yra aktuali kasdienybė šiais laikais, nes būtent technologijos ir dirbtinis intelektas, tie patys robotai jau atrodo jau yra beveik jau rytojus. Kaip ir. Tikrai galima sutikti su tuo. Dabar turiu dar vieną klausimą visoms autoriams, norėčiau jį užduoti. Tai tada, Lilit, jūs gal pradėsit ir atsakysit ir tada jau kitos autorės taip pat. Tai šiaip kas jums yra didesnis iššūkis? Parašyti knygą ar paleisti ją į pasaulį? Kur ją vertins tūkstančiai akių? Tai ar parašyti, ar paleisti? Manau, abu dalykai yra ganėtinai sudėtingi, ypač kai tai yra pirmas kartas, nes vis tiek mes visi tarsi ir bijome kažkokių nuomonių, kažkokių tų durų į tas jautrias vietas, bet visgi parašyti knygą yra tas pirminis variantas, kuris vis tiek turi tą didžiausią įtaką, nuo kurios tu atsispirsi, kuris ir bus tas variklis, kur tu turėsi išdrįsti. Anksčiau ir vėliau galbūt tu vis tiek, bet pirmiausia tai turi būti kažkas parašyta, kažkas padaryta ir užbaigta, kad tu galėtum tai paleisti į pasaulį. Tai pirmiausiai, manau, ir yra tas baimė įveikti save, baimė ir nugalėti tą baimę, kad tu tiesiog su ta mintimi, kad kažkada šie žodžiai pasieks ir daugiau žmonių, bet tiesiog sėsti ir juos rašyti. Kai išleidau savo knygą, tai artimai aplinkai pasakiau, kad tai yra tas pats, kas nuogai eiti į dilgėles. Tai kai tu rašai ir gali sakyti, kad tai dėl manęs ar ne, dėl savęs ir niekas to nepamatys. Erikos knyga guli 10 metų stalčiuje ir tik jinai gali apsispręsti, išeis jinai nuogai į dilgėles ar ne. Tai aš manau, kad jeigu žiūrėsime į rašymą kaip į malonumą ir savęs atidavimą ir papildymą, tai turbūt rašyti yra lengviau negu paskui tą savo nuogą sielą paleisti žmonėms. Ačiū. Žinoma, knygos rašymas reikalauja drausmės, disciplinos tam, nes tai vis dėlto yra ilgas projektas ir kad jį surištum visus galus ir užbaigtum logiškai nuo pradžių iki galo ir nieko ten nepamestum per daug, reikia skirti daug laiko ir pastangų,
bet iš kitos pusės tai yra pasinėrimas į tokį maginį pasaulį, nesvarbu, ar rašom fantastiką, ar kokias baisias siaubo istorijas, ar dar kažką. Tu pasineri į kitą pasaulį ir patenki į tam tikrą kitą būseną ir ji yra labai maloni, tokia kelionė kažkur. Kitas dalykas yra labai malonus, nes tame fantastinėme pasaulyje tu esi kūrėjas ir tavo valia yra paskutinė, tu ten visaip gali ir išgelbėti, ir numarinti tą veikėją, ir suguldyti, ir išskirti, ir viską gali daryti, ką nori. Ir žodžiu, tas žaidimas jis ir uždega, ir linksmina, ir už tai jis, kai pagauna, jau labai sunku nustoti rašyti. O kai paleidi į pasaulį, jau prasideda visiškai kitokie jausmai. Ir jeigu, kaip Jolanta sakė, kaip nuogai, aš visada sakiau, baisiau negu nuogai. Nes čia parodai apnuogini savo mintis, nes visi ten tie dalykai, kurie yra knygoje, jie kažkada gyveno ir gimė mano galvoje, ir atverti visiems savo tas slapčiausias mintis ar fantazijas ar dar kažką, tai iš tiesų reikia be galo daug drąsos. Ir išleidus pirmą knygą mane labiausiai ir nustebino tai, kiek emocijų pareikalauja ta išleista knyga. Kai pamatai skaitytojų rankos, koks būna euforija ir pakilėjimas, jeigu kažkas kažką kritiško pasako, ir depresija, ir nusivylimas, ir tos emocijos labai šokinėja, paskui jos šiek tiek aprimsta, pripranti, bet vis dėlto, jos jautrios. Mes kaip žmonės esam bendruomenės gyvūnai ir mums toks atstumimas, jis labai skaudus būna, mes atstumtas nuo grupės gali neišgyventi, todėl. Vis dėlto sakyčiau, kad leisti, parodyti yra kur kas sunkiau. Aš labai paantrinsiu Lavisai, nes aš sakau, parašyti knygą, kai tai yra dar rankraštis, tai yra lengviausias darbas. Tu sėdi pats su savimi, su savo mintim, tu gali ant savęs pykti, kokią aš čia nesąmonę parašiau, arba Jėzus, šitas skyrius koks geras dabar, kitą dieną galės būti pats blogiausias, bet tu sėdi su savim, su savo to vidiniu kritiku, su perfekcionistu, tu pasipyksti, susidraugauji ir viskas. Kai knyga išeina į gyvenimą, ji nebėra tavo. Tai sunkiausias momentas paleisti ir atskirti save, kad viskas įgyvena savarankiškai, priimti kito nuomonę, ir ji nebūtinai gali sutapti su tavo, būna nesutampa, nes kiekvieną žiūrim per savo filtrą ir bendrauti su skaitytojais, ar ne? Ir tas prasideda darbas, kad ta knyga patektų į tų skaitytojų rankas, tai yra ir socialiniai tinklai. Ir kai tu norėtum tiesiog sėdėti kitame rankraštyje, toliau tam saugiam savo pasaulėlį, ten nugyvenai tos kelis gyvenimus su savo veikėjais, tu juos pakankinai, pradžiuginai, vėl pakankinai, laimingai pabaigiai, arba ne. Čia priklauso jau nuo autoriaus, ar ne? Tu turi tą kontrolę, kai tu paleidi knygą, tu kontrolės nebeturi. Tu stengiasi kiek įmanoma, bet ne visada tu gauni tą rezultatą, kurio tu tikiesi. Tai vat tas yra sunkiausias darbas, kai tu bandai kaip tas Don Kichotas pūsti prieš vėją ir jeigu vėjas nurimo, valio, laimėjom kol kas, o jeigu ne, tai emocijos būna visokios. Mes pradėjome, mes užbaigsim. Iš tikrųjų, aš rašydama jaučiu labai didžiulę atsakomybę. Nes rašau apie žmonės, kurie apie save, aš ir pirmą knygą dedikavau žmonėm, kurie negalės papasakoti apie save savo istorijos. Ir aš tikrinu faktus, aš žiūriu, aišku, mano parašytose romanuose yra dalis tiesos, dalis fikcijos. Ir kas buvo sudėtingiau, kaip jau mano pirma knyga gyveno gyvenimą, aš važinėjau po bibliotekas, tai mane merginos privertė pasakyti savo tėvams, kad aš esu parašius knygą. Tai man paleisti knygą buvo tikrai sunku. Tai aš galiu pasakyti, kad man turbūt 50-50 yra ir parašyti, ir paleisti tą knygą. Vėlgi, kalbant apie kritiką, labai teisingai ir Lavisa pasakė apie tai, kad mes esam vis tiek bandos žmonės. Pasakyti, gyviai padarai, ne? Pasakyti kažkam
labai paprasta yra tiesiog pakomentuoti kažką tokio, bet autorius tai tą viską sugeria. Ir čia vėlgi, čia kaip, žinot, kaip kovos menuose arba apskritai, pirma strėlė jinai visą laiką pataiko tiksliai, arba vat biliardas, ar ne, pirmas žaidimas, tai yra naujoko sėkmė, viskas, tai vat pirma strėlė pataiko tiksliai, o paskui jau autorius renkasi, ar kaip reaguoti į tai. Visą laiką skauda, bet tu tada jau pradedi kuo toliau, tuo arba tuos smūgius gaudyt kažkaip atsimušinė, ta prasme, tu neprieštarauji, ten kažkam nekomentuoji, bet tu tiesiog renkiesi, ar tu kuri ir rašai toliau, ar tu bijai tų smūgių ir viską dedi į šoną. Ir buvo čia tokia pokalbis su vyru, sakau, gal niekam to ir nereikia, sakau, kam čia, sakau, kam aš čia, sakau, tą viską darau, nu vis tiek būna tų tokie abejonių kyla. Tai sako, va dabar nueik prie kompiuterio, viską ištrinka parašius ir nesės nerašyk. Aš, ne, tai va, vadinasi rašysiu. Vadinasi rašysiu ir tuos kartais reikia sulaužyti tas savo taisyklės ir iš tikrųjų ir linkiu pagal net ir šiandienos mūsų susiejimo temą ir su šitom talentingom kūrėjom, man garbė čia yra būtent šitos scenos ir ačiū Jums, kad pakvietė dar kartą. Ir norėčiau visiems palinkėti, kad nors kartą sulaužytume tas savo susikurtas taisyklės. Nes jeigu aš būčiau nesulaužius, tai nebūtų gimę knygos. O taip gimsta knygos, gimsta istorijos, ateina žmonės paklausyti tų istorijų. Ir atėjot jūs. Ačiū Jums labai dar kartą už tai. Taip, tikrai ačiū labai ir rašytojoms, ir publikai. Galbūt turit jūs kokių klausimų dar rašytojoms, ko jos dar neatsakė. Arba mes klausinėtoj pradėsime. Jo, iš tikrųjų, taip, na, tai tuomet aš ką norėčiau, taip, prašau. Aš žinau, ko aš niekada nesulaužiu, manau, kad nesulaužysiu, sako, niekada nesakyk niekada, aš niekada nerašysiu kažkokių sakralinių momentų, kas yra įvykę tarp labai, žinot, yra ta riba. Taip, aš apie mirtis yra mano tema. Čia šitoj vietoj viskas taip yra gimimas ir mirtis. Nu, kaip etnologai sako, gimimas, santuoka ir mirtis. Ir va tas va tarpas, kurį mes nugyvenam, taip, bet tai, kas vyko būtent mano gyvenime su tai žmonėmis, kurie, viena ir kolegė sakė, sako, tau labai gerai išeina prašyti mirti, bet vat tų sakralinių momentų, vat būtent apie to asmens, apie to žmogaus, apie tą, kaip ten tas prakaitas, kaip ten tas viskas, kaip vat pažįstamų žmonių sakralinių momentų aš niekada neprašinėsiu. Arba tikrų įvykių, kurie atsitiko, vat, ne, man tai yra, kaip ir antroji knygoje mano yra 22 metų atmosfera, kai prasidėjo visi įvykiai Ukrainoje. Aš prieš tai buvau parašius rankraštį apie žmogų, kuris buvo Afganistane. Ir tada prasidėjo tie įvykiai, aš sesiai sakau, aš negaliu rašyti, aš jaučiuosi šventvagiškai, nes prasidėjo karas, o aš rašiau apie žmogų, kuris iš ten grįžo. Sako, taigi čia apie giminaitį, tu ten viską žinai, tu viskas, čia sako, neimk į galvą. Aš negalėjau, aš supratau, kad tai yra per daug stipru ir siaubinga, kad aš galėčiau savo leisti rašyti, aš niekada nebuvau kare, kad aš tą žmogų žinau, tai yra viena, bet aš išmečiau tą rankraštį, šitoj knygoje bus šiek tiek tos surrealistinės atmosferos, bus šiek tiek, bet tai yra visai kas kita, ten kelios scenos, dėl to, kad man reikėjo parodyti tą potrauminį stresą. Tai kelios scenos, bet tai ne karys, tai ne kažkas tokio. Tai va, tokių va, kas liečia labai labai asmeniškai, man aš niekada, aš negaliu, tai per daug sakraliniai dalykai. Tokių dalykų aš nerašyčiau. Tabų, kurios niekada neperžengsiu, tai nebus realaus, konkretaus žmogaus įdėta į knygą. Mano kiekvienas veikėjas yra sulipdytas iš daugybės mažų detalyčių.
nėra vieno žmogaus charakterio, būtent va to žmogaus. Tai yra dalelės, ar ne, charakterių tipai, yra enegrama, kur galima pasižiūrėti, kokio charakterio, kokio tipo žmogus, kur yra atsispindi baimės, tai nėra 100% tiesa, nes mes esame unikalūs, ar ne, galime nebūti tipinis pavyzdys. Bet tai bus rinkta iš dalelyčių, ar ne, ir aš sukuriu tą savo veikėją tokį, kad jisai turėtų savo pamoką, kurią turi išmokti. Ir tas tikras žmogus, jo atspindys niekada nepateks į knygą, nes tai būtų jau šventvagiška, neetiška, nes tas žmogus vargu ar norėtų atsidurti knygoje ir kaip jisai jaustusi. Ir vėlgi aš savo veikėjus pastatau tikrai ne visada malonės situacijas, įskausmingas situacijas, ar ne. Ir jeigu tas žmogus save atpažįsta, ir čia aš, ir dabar čia apie mane, čia man šitaip, tai čia ar mane linki, man čia šito linki, tai čia dabar šito nori, nes mes iš karto priimam labai asmeniškai ir aš nenoriu, kad kažkas jaustųsi nepatogiai. Atsitiktinis panašumas įvykiai ar ne, ar asmenybės bruožai tam tikri, gyvenime visko būna, bet tai niekada nebus tikro žmogaus paveikslas įdėtas. Niekada. Mes pervertėm jūsų klausimą į kitą pusę. Ar buvo tabu, kuris sulaužė? Ne, mes nelaužėm. Pirmiausia, noriu padėkoti už klausimą, nes jis tikrai nepaprastas, verčiantis susimastyti. Ir tabu galbūt ne, bet tam tikras taisyklės aš manau, kad sulaužiau ar mėginau laužyti su Dovinės raganų serija. Tai čia jos pirma knyga yra Regėtoja, antroji Airilė Vėjų ragana. Šios knygos yra istoriniai meilės romanai, istoriniai lietuvių meilės romanai, tai yra 13 amžius Lietuvoje. Ir mes, kai paprastai galvojam apie savo lietuviškus protėvius, mes arba juos linkę labai idealizuoti, arba labai sureikšminti jų kančią, išgyvenimus ir tam tikrus sunkius įvykius. O man norėjosi parodyti juos ir linksmus, ir įsimylėjusius, ir romantiškus, ir turinčius humoro jausmą, ir pakvailiuojančius, nes ką aš supratau, rašydama apie Lietuvą prieš 800 metų, kad mes kaip žmonės mes nepasikeitėm. Pasikeitė aplinka, technologijos, mes kažkodėl įsivaizduojam juos kaip laukinius lakstančius su kailiais ant pečių, bet ne, tai buvo galinga valstybė. Pagal to metu Europą jie buvo beveik geriausiai išsivyščiusi valstybė tuo metu. Ir tikrai pas mus buvo ir kilmingieji, ir ta religija buvo tokia suvienyta, ir žyniai, ir vaidilutės, jinai buvo centralizuota. Tai man pačiai buvo daug atradimų, kadangi aš mėgindama įsijausti į tą laikotarpį klausydavau lietuvių liaudies dainas ir jos būdavo karinės, ir kai jos prasidėdavo, aš pati auginu 3 sūnus, tai ten visi apie karus, kaip tėvelis žuvo, padėjo kardą sūnui į lopšį ir sūnus užaugs, paims kardą iš jos ir, žinote, brolelis iš jo, žirgelis negrįžo. Aš paprastai apsiverkdavau, o mano tikslas būdavo parašyti romantišką meilės istoriją. Tai man teko nustoti klausyti tas dainas, kad aš galėčiau vis dėlto į savo protėvius pažiūrėti kaip į tokius ganėtinai pašėlusius ir smagius žmonės, ir toks savotiškas gavosi prisilietimas, ir manau, kad man tai pavyko. Tai noriu paantrinti Lavisai, kad tikrai geras klausimas ir ačiū už jį. Aš galbūt atsakysiu apsistodama ties savo knygą ir paminėsiu, kad aš čia manyčiau ir sulaužiau, ir tuo pačiu ir nesulaužiau 2 tabų. Vienas tabų, kurį aš sulaužiau, tai sakyčiau yra būtent tas momentas, kad aš pavaizdavau visai kitokią meilės istoriją su kažkuo, kas nėra žmogus, kas apskritai nėra sąmonė ir kaip nėra, ta prasme, biologinė būtybė, nėra ta tikra sąmonė, prie kurios mes esame pripratę. Ir būtent tokį ryšį aš pavaizdavau kaip galimai įmanoma, bet vėlgi, kaip tai vertinti, tai palieku vertinti skaitytojui. Kitas dalykas yra šiek tiek toksai,
slidesnis ir labiau pikantiškesnis, nes, tarkime, mano auditorija labai norėjo, kad na visgi ta meilė būtų pavaizduota ir su šiek tiek tom pikantiškom scenom. Tai visgi šio tabu aš nesulaužiau, aš apsiribojau, na, tokiom užuomenom, tam tikrų nuvedimų, bet to tokio tikslaus pavaizdavimo, kaip galbūt tikėjosi kai kurie skaitytojai, tai jo tikrai nebuvo ir jo nevyščiau ir palikau, na, visgi skaitytojų fantazijai. Dabar teks atsakyti į abu klausimus, tiek į tą, kurį jūs uždavėt, tiek į tą, kurį pervertė mano likimo draugės. Manau, atsakant į jūsų klausimą, galėčiau pasakyti, žmonės tikintys, galbūt skaitydami mano knygą, galėtų galbūt įžvelgti temą, kurios jie manytų galbūt nereikėtų perversti į tokią žemišką ir žmogišką misiją. Mano knygoje demonai tai puolė angelai, kurie globoja mergaitę. Ir daugeliui tai yra tikrai tikintiem žmonėm, galbūt tai yra dvasinis prieštaravimas, kaip demonas gali saugoti ir kaip geras gali būti blogas ir atvirkščiai. Tai manyčiau, kad va čia taisyklę, kuri yra daugelio žmonių sąmonėje, aš sulaužiau. Ir jeigu norit sužinoti, kaip geras gali būti blogas ir atvirkščiai, tai va jums teks paskaityti mano knygą. O atsakant į merginų klausimus, tabu, kurio aš niekada nesulaužyčiau, tai savo pasakiau nuo pat pradžių rašymo, aš niekada savo knygoje nekeršysiu gyviems žmonėms. Kaip daugelis, nedaugelis, bet keletas autorių pasisakė, kad va, savo knygoje galiu nužudyti, padaryti ir aš jam atkeršysiu už tai, kad jis va tą tada pasakė arba padarė. Tai ta prasme, tokio poreikio aš neturiu, jau jeigu aš norėsiu atkeršyti žmogui, tai aš jam atkeršysiu gyvai. Užsiundysi demonais. Jo, tada demonams leisit pasidarbuoti. Taigi, ar dar bus kokių klausimų autoriam? Na, jei ne, tai iš tikrųjų jūsų herojai, oi, Dieve mano, nuo demono, raganos, dirbtinis intelektas, socialinę atskirtį patirinti žmonės, atrodo tokie visi ir kartu ir stiprus, ir pažeidžiami, ar ne? Ir kiekvienam skaitytojui, manau, bus ką veikti su jūsų knygomis ir skaityti, mąstyti, apgalvoti ir daryti galbūt net ir lemtingus sprendimus savo gyvenime. Na, o visai pabaigai dar norėčiau taip pasakyti, kad nebijokite savo tamsos, nes kaip moko Ema, tik joje gimsta tikrosios patirtys. Ieškokite savo vidinio gintaro, kaip Erika, būkite unikalūs, net jei jūsų baimės ir aistros atrodo prieštaringos. Tikėkite, kad meilė yra kerai, kuriuos pasak Lavisos, kiekvieną galime valdyti pačios. Jei suklupsite, prisiminkite Jolantos demonus, kurie saugo ir tą vidinę šviesą, kuri visada padeda atsikelti. Na ir galiausiai nebijokime ateities technologijų, nes, kaip sako Lilija, net ir šalčiausią žiemą ar tarp robotų visada laimi žmogiškasis ryšys. Taigi, ačiū mūsų autoriams, taip pat galite... Aha, taip, prašo. Ai, tai tada leisiu dar direktoriai dar užbaigti renginį, bet dar noriu priminti čia esantiems skaitytojams, kad turite galimybę įsigyti autorių knygas ir turit unikalią galimybę gauti autorių autografą. Taip pat nepamiršti skaityti jų bibliotekose, nes mūsų seka Latga ir mato mūsų skaitimą ir tai yra labai malonu ir gerai mūsų autoriams. Taigi tikrai naudojamės visom unikaliom galimybėm. Tai prašom, Direk.
Tai aš paskutinį žodį. Iš tiesų labai smagu, kad atvykot. Tai yra šiandieną tikrai labai unikalus įvykis, labai unikalus renginys, tai ačiū Jums už tai. Aš labai džiaugiuosi, kad mūsų auditorijai turim ir keletą naujų veidų, vadinasi, mes sugebėjom pritraukti ir kažką naujo. Ir dar kartą noriu pabrėžti, kad šiandieną renginys yra skirtas mūsų 80-mečiui, kurį švenčiam visus metus. Ir stengiamės, kad kiekvienas tas renginys būtų kažkuom tikrai įdomus, unikalus ir netikėtas, nes mūsų šių metų šūkis, vizija, biblioteka yra begalybių galimybių biblioteka. Tai ačiū Jums, ačiū mūsų skaitytojams, bendruomeniai ir gero vakaro.